Balių perišas Petis liko prieš Tomą Lekūną. Ir Tomui Lekūnui pražanga. Dabar Lekūnas sutinka po šiokios tokios emocijų audros. Arbitro sprendimu užsiemęs už veido. Ko gero iš... Ir techninė pražanga. Kamgi techninė pražanga? Komandos treneriui. Gediminui Petrauskui įrašyta techninė pražanga. Gediminas Petrauskas nesuvaldė emocijų ir dabar dar nelabai jų valdo. Sumeta perišas Petis. Dabar iš viso 4 taškus iš eilės. Ir tai dar nepabaiga. Dzūkai galėtų pelnyti 6 ar gal net 7 taškus vienos atakos metu. Perišas Petis. Linkęs tai padaryti pats ir padaro. Perišas Petis šioje atakoje pelnė 6 taškus.